Sveiki visi, šiandien darau savo naują video ir šiandien bus vlogas, kažkur varysim, kažką nuveiksim ir šiandien sugalvojau daryti video, nes esu vienas namuose. Vienas namuose. Ką dabar varau pasimti savo patį geriausią bulidą ir varysim prie ežero. Tai ir mano bulidas. Na tai ką dabar esu netoli ežero. Dviratį turėjau palikti, nes neėjau privažiuoti ir susitiksim prie ežerų. What the fuck, kas ten? Oi, ble. Kon tu padarė? Batą supliešė. Kon padarė ką? Dabar tau pėzė. Pela, pela, atidau batą. Pela, pela. Agi, pela. Pela. Ką, viskas čia buvo fake, viskas buvo surežisuota, manęs neužpuolė joks šuo. Ir čia buvo man šuo Bela. Na tai ką, čia ir bus video pabaiga, dabar atsisveikinsi su Bela ir reik varyt žolį pjauti. Davai. Aš tai ir viskas, jeigu jums patiko šitas video su Bela, jeigu nori daugiau video su Bela, būtinai paspausit like, subscribe, nepamirštam manęs pasiekti Instagram'e, Facebook'e, visi linkai bus aprašyme ir nepamirštam vertinti šitą video nuo 1 iki 10 komentaruose ir iki.